Vienas. Sveiki, gyvi visi mėly mūsų rankinio migrantų žiūrovai. Su jumis vėl Tomas Eitutis. Sveiki. Tautvydas Kubilius prisijungė prie mūsų. Prisijungęs vienas ne migrantas. Ja, bet mums reikia šiokio tokio špiono iš Lietuvos, kas daugiau žino Lietuvos rankinio virtuvės receptų. Ir... Gerai, žiūrėsim. Tai ką, šiandien... Kadangi iš toj laido turėsi emigruoti jau dabar kažkur. Kur tik tai reikia sugalvoti dar? Nu, čia jau tavo pasirinkimas. Tik noriu visus gal rankinio šitos žiūrovus ir gerbėjus perspėti informuoti, kad šitas, mes su Tomu šiuo metu randomės Austrijoje vienoje, viskas tvarkoj su mumis, šitas terror aktas praėjo vakar, įvyko nelabai gerų dalykų, bet mūsų pusė saugi. Kaip šiaip dabar Austrijoje situacija spėjo tokia sudėtinga? Nu, žmonės šokia. Šokia, va, nes kas įvyko čia, kiek sakė, prieš kiek keliasdešimt metų tik tai buvo kažkas panašaus tokio. Nu ja. Bet gal paliekam šitą temą. Apie kažką linksmės negalim pakalbėti, rankai jis grįžta, galima ir smagių dalykų surasti, man atrodo. Nu tai, bandysim, bandysim. Tai ką, pagirdėsim šiandien gal įvairiausių temų. Tomai, turi ką nors pasiruošęs? Nu, tai pagrindinė tema turbūt šiandien bus rinktinė Lietuvos, ne? Laukia rimta kova nu, prieš Islandus. Nu, taip, taip. Taip, pagrindinė tema jau, bus rinktinė. Tai gal iš karto pradžioje apie sudėtį vis tiek stebėt iš šono, matė čia šiandien atnaujintą įkėlėm. Koks pirmas įspūdis, man pačiam įdomu, jum pamačius tą atjaunėjusią tokią, sakyčiau, komandą vėl. Nu, tiesiai šviesiai, aš galiu pasakyti, aš pažįstu vyr trenerį, co-trenerį, dar vat, porą veikėjų, kurie Europoje žaidžia, o su Lietuvos žaidėjais jau man biškį sunkiau. Kažkaip mes biškį atitolę gal su Tomu nuo šito Lietuvos lygos. Čia gal padiskutuosim vėliau Tautvydai. Tu gal biškiai daugiau turėsi kokių įžvalgų. Jo, galėsim mano per pozicijas tiesiog perbėgti greitai. Tai kas ten dar likė, kas dar galės pasijungti gal bent jau kitos rungtynėse. Ten tokių situacijų įdomių visokių yra. Tvarko. Dar vat, prieš diskusijas norėčiau iš karto gal vieną tokį. Pirmas įspūdis, kaip pamačiau sudėtį, palauk dar pasakysiu, žinai. Pirmas įspūdis buvo, kai pamačiau sudėtį, kad su viena linija žaidžiam, žinai, galvoju, Mindė vis tiek yra, Mindė jisai turi, žinai, sumastęs planą. Visos tos atmaskės, kaip sakant, visi taip pasteisimai prieš, čia nepavyko, per trumpą treniruočio stovyklą, čia turim, žinai, žinai, nesuvažiavo, visą kitą. Vienas, tu galvoja dar linija? Dabar stengia susitraumavo, sakys, prieš spaudą, žinai, sakys, jeigu nepaeis, nedaug dėvę, tai sakys, nu, a ką, be linijos, taigi nelaimėsi, supranti, du ką daryt, ką daryt, žinai. Aš tos jaunimus, kai pamačiau visus, nepaėjo, nu ką, bet iš tikrųjų, tikrai atjaunėjai srinktiniai, sunku kažką pasakyti. Ar senelis šitas iš vienos universalas, labai rimtas universalas galėtų dar staris drąsiai praeiti. Man atrodo, ne? Pradžia. Nu jo, man vat, kaip tik baigėsi visos nuobodos, tai aš jau kaip ir nuo lapkričio pirmos jau kaip ir galėjau. Šnekėjau aš su vyr treneriu apie šitą situaciją, bet sakė, gal, dar sako, gal biškį palauk. Pataupė finalam. Nu. Tai va, dar prieš diskusijas apie rinkinę. Norėtume pasidžiaugti, kad turim tokį pasiūlymą.
iš buvusio rankininko Vaido Trainavičiaus, kuris šiuo metu apsistojęs Druskininkose ir atidarė savo verslą. Kol jo dar neuždarė iki penktadienio, kviečia visus susirinkti rytoj į Druskininkus, tuoj pasakysiu adresą. Druskininkai Vilniaus alėja 10-6, Karma Launch Baras. Rodys tiesiogiai Lietuvos rankinio rinktinės varžybas prieš Islandiją. Lankytojai, kurie ateis su Lietuvos rankinio rinktinės marškinėliais, gaus po nemokamą šotuką pradžiai, o pergalės atveju bus sąskaitai minus 10%. Tai, taip, tai visi druskininkiečiai, prašom, raunati Vilniaus alėjos 10-6 rytoj, 9.45, man atrodo, taip prasideda. Ne, jo, keitėsi tam laikai, bet galiausiai atsiraunat, pasižiūrit rankinį, nes penktadienį jau viskas. Buvo suplanuota ir rodyti ir Portugalų varžybas, bet nuo penktadienį jau uždaro visas įstaigas, taip kad teks žiūrėti iš namų, bet gerų emocijų tikrai turėtų netrūkti tenai. Tai su Portugalais buvo planuojama, kad ir salė bus galima žiūrėti, bet bet jau kiek girdėjau, kad jau nukrypo. Jau nukrypo. Taip. Teko, piškiai, paguglinau, pasižiūrėjau, sakė. Žalgiris. Žalgiris, kas ten Žalgiris? Žalgiris, va, tai treneris Austras, va, tai? Na, kodėl taip, pasižiūrėsiu, mūsų rinktinės treneris, irgi Austrasgi. Tai va, pažiūrėsim, gal irgi tokių akibrokštų duos, kaip šitas Šileris. Na, įdomu, kaip būtų, įdomu. Na, ja. Ką, tai galim tą sudėti greitai pražvelgti, aš jau su to jaunimu supažinęs. Nu, damai, greitai. Tai, nuo linijos gal ir pradedant, tada spėjau Martino Lapinską nelabai, žinot, ne? Aš gal, jeigu neklystu, prieš jo tėtį gal žaidės. Toks. Su to nežinau, bet gali būti, manau. Žaidė, Vilniukį žaidė, Tomai, atsimeni toks. Kai tas pradėlė. Nu, kur žengdavo visą laikį zoną. Šiaip tai Martinas nėra visai jaunimas Lietuvos rankinio lygoje, tai turbūt sakyčiau geriausia linija šiai dienai, tai natūralu, kad Mindaugas ištraukė. Kas dar galėjo būti realiai Džiugas Jusys, kur bandėsi stovyklose, bet nežinau kodėl, o visi kiti arba traumas, arba negali, tai realiai spausta iš to, kas yra, ir žiūrėsim. Šiaip būtų tas pats Gerdas, aš įsivaizduoju, žaidęs liniją, jeigu jisai būtų veikas, dabar kažką irgi bandys išras, nemanau, kad Martinas visas rungtynės vieną žais linijoje. Cibulskas irgi turbūt jau su visa pagarba, nežinau, ar duotų daug naudos Islandijoje tokioje situacijoje. Dabar. Trūksta universalą, trūksta universalą, kur galėtų visur biškiai. Nu, tai yra, dabar universalas naujas, Lietuvos rankinio rinktiniai, kaip jisai. Gabrielius Svarbauskas, tai jis dabar, kadangi Benas, kadangi atkrito paskutinę dieną, tai realiai Žanas Gabrielius eis į centrą su Aidenu kartu, nes daugiau centrų kaip ir nelabai lieka. Tai tada centras kaip ir aiškus, Aidenas turės pagrindą, kaip be būtų keista. su kraštais realiai situacija nėra pasikeitus per daug, tik Mykolas Lapiniauskas, vanojas veidas, iš Dragūno jaunas vaikinas, tikrai gerai atrodo, aš ir Drabavičius vienam krašte su Lapiniausku, kitam Urbonas suplėta. Ir, nu, skaudžiausia turbūt pozicija, tai kairys pusiau kraštas, kur šiaip turėtų būti ir Gerdas, ir Jonas, bet abiem teigiami. O Karolis Trupus nesudėti? Karolio nėra sudėti, ne. Nėra, ne. Tai kairiam pusiau krašte, tai iš tikrųjų dabar šansas, sakyčiau, Simėnui. Ispanijai tikrai gerai atrodė, pasveiko jau. Antanavičius dublerio. Pažiūrėsim, šito legionieriaus duonos paragavo. Nes realiai Simėnui, jeigu būtų Babarskas ir būtų Truchanovičius, tai išlaukti savo šansą. Būtų labai sunku, kad ir kaip ten žiūrėsi, tai dabar va, nėra jų. Nu, nebent gynybui statyta būdu, o Luka per vidurį, tada 6-0. Bet čia irgi variantas neblogas. Trys dėdai tokie stovi, taip.
Dešiniam pusiau tai Dumčius, jau kaip ir viskas aišku, ir Šmantauskas, jau kaip toks pakeitimas, irgi visai viskas gerai, sakyčiau, su kairia rankiais. Vartininkai Rašymas turės prieš savo publiką pasirodyti su Morkūnu. Ir vietoj Gurskio, kuris negalėjo Pelėdą, tai manyčiau, Gurskis su Pelėda labai panašaus lygis. Žiūrėjau Rašymo interviu, roof.turis, Tomai, atsimeni? Tai va, nu žiūrėsim. Kada jie ten turi treniruotės? Dvi treniruotės turėjo šiandien ir turėjo, man atrodo, rytoj prieš varžybinį ir viskas. Nes liktai taip suplanuota. Jo, tai visi, kas iš klubų skrido tiesiai į Islandiją, iš Lietuvos visi skrido kartu. Tai dar turėjo Petreikis prisijungti irgi iš klubo, bet paskutinę dieną COVID-o simptomai, prisipažinsiu, nežinau, ar teigiamas, ar neigiamas, dar gal net neatėjo rezultatai, bet va, Petreikis neatskrido. Mm. Paskutiniam grinai dienom. Tai kelionė, tolimais jis namų varžybom prisijungs. Taip, bet galim tikėtis gal ir Islandų, kokie vienas kitas teigiamas, kurio suvažiuos. Žiūrėsim. Sakyk. Šiaip daug Islandų gyvo Vokietijoje žaidžia, tai ten buvo problemų apskritai su išleidimu iš klubų, bet paskutinę dieną Bundesliga ir antrą lygą išleido visus vokiečius, tai va, Dumčius galėjo. Toliau. Tai sudėtis kaip ir ar kažką praleido, viskas. Jo, vat ką norėjau, gal čia tokį priekaištą, gal aš nežinau, gal ar federacijai, ar vyr treneriui. Turimgi naują daktarą Lietuvos rankinio šeimoje. Kodėl nepaėmė, supranti, į rinktinę? Audinga Kniubaitėgi apsiginė doktorantūrą. Jau galvau, kaip tu čia ką privesi. Tai aš nesuprantu, nu tai negi sunku žmogų, taigi tikrai padėtų. Kaip jūs galvojat? Manau, stinga. Pamaišyti. Ar kitko, Audinga dabar, spėkit, kokią poziciją Žalgirį žaidžia. Tai ar tik nebus paėmus mano draftų šito pozicijos? Ne, žinok, nepamenu, kokia tai idėja, bet dabar Žalgirį tai centre žaidžia. Tai žaidėja. Gerą mokytoją gal turėjo? Nu, gal. Tai va, dėl šito aš tikrai piktas, kodėl daktaris nėra, supranti, prie rinktinės. Gal dar reikia, nežinau. Aukštesnio laipsnio doktorantūros, jeigu būna. Na, tai visą laiką pradžia būna, supranti, pirmas žingsnis. Nu, tvarkoje. Gerai. Tomai, gal turi ką nors irgi kokią temą pagirdę. Apie sudėtį dar gal kažką. Ko kažką tikėjotės, gal kažko nėra iš to, ko norėjot matyti. Matai, dabar tikėti šiais laikais labai sunku kažko, tai čia ko gali labai greit nebelikti. Nes su tais testais vieni iš čempionų lygos patirčių žinom, kad praeitą dieną buvo neigiamas, kitą dieną teigiamas, tai čia, žinai, labai greit keičiasi. Na, šiaip kaip vertina tą visą situaciją, kad 9, atrodo, rungtynės nukeltos, dalis žaidžia. Ja, 9. Negalvojat, kad čia gausis bardakas anksčiau ir vėliau? Jo, bardakas, tai... Aš žinai, tokį pasiūlymą reikėjo. Aš čia, žinai, reikia tokį projektą įtraukti į dienotvarkę, kad prastumt, kad reikia į virtualą, į sportą, jo, daryti viską, komandų susitinka, joystickus į rankas. Ir pasiteisinimai bus lengvesni, nu, čipsų užvalgiau, nuslydo, ne tą mygtuką paspaudžiau, žinai. Čia geras. Nu. Ar internetas dingo? Ne, nu ką. O šiaip, jeigu rimtai nebuvo. Tų kainų. Nebuvo svarstama vis tiek iš EHF-o ta idėja, kad jūs gal daugiau žinot, kad daryti suskridimą vienoje vietoje, žaisti rato sistemą visoms su visais. Ar iš karto buvo, kad laikytis šito pagrindinio pirmo principo? Ne, man atrodo, nebuvo tokių čia. Per sudėtinga, mes ne NBA, ne labai... Ne, turiu meni, kad ne visos į vieną vietą. Keturios vasų skrenda į vieną vietą su žodžiavimu. Ne, tai šitas modulis, tai kaip ir... Pasaulio čempionai būna dažnai. Ir buvo, bet tai, kad yra apsimyžusių komandų, kurios nesutiko.
Izraelis nesutiko mūsų grupėje ir Portugalai nesutiko. Būtų buvę vienoje vietoje. Nes vis tiek paprašiau vieną kartą skristi, nei kad tris dabar, kai Lietuvai skristi į Islandiją, į Portugaliją. Tai Miglius iš proto eina dėl testų kiekio, kiek jų reikia ir kaip čia viską reikia organizuoti. Iš tikrųjų, sudėtingiau kokią 10 kartų dabar varžybos organizuoti, nei kad paprastom sąlygam. Čia viskas keičiasi, žiūrovai atrodo turėjo būti. Kai prasidėjo viskas tvarkoj, ten pagal pirminius planus mes būtumėm talpinę tiek, kiek ten apskritai ateina į renginį, tai keli tūkstančiai, paskui sumažinta iki 300, nuėjome bilietus iki 300, dabar likus dienai šeštadienį įsigalios, jeigu rytoj patvirtina trečiadienį, kad šių žiūrovų negalima, tai tokie dalykai biški verčia koreguoti viską. Nu jo, gaila šitą situaciją, bet man atrodo, vyrai, žinokit, viskas pagerės, vat, artimiausių laikų, kaip Amerika išsirinks prezidentą. Vat, ta išsirinks prezidentą viruso. Kuri reikia išsirinkti, pasakyti. Nesvarbu, kuri. Nesvarbu. Pažiūrėsim, va. Tada virusai baigsis visi, COVID-ai. Reikia tikėtis. Na. Šitą. Tai gal pakalbam dar viskį apie apie Lietuvos rankinio lygos lentelę. Jo. Įdomi, man daug kur perėmė ilgamečiai. Vat aš ką norėjau pastebėti, aš vat irgi čia paskaitau tą lietuvišką spaudą. Čia vasarą skaičiau porą straipsnių, kad Lietuvos giriuose pastebėtos meškos. Tai pasirodo visai neblogai Lietuvoje gyventi. Bet palaukit, dar aš turiu čia vieną tokią foto užfiksuotą. Tuoj parodysiu, jeigu išeis man čia per šitą visą. Kad ne vien tik tai miškuose pastebėtos meškos. Aš jau žinau, link kur sakai, man atrodo. O pasirodo, matas. Va, ir aukštaitijos miestuose meškos pastebėtos. Va. Nu, tai ką jūs pasakysite šitą akibrokštą? Tai jeigu rimtai atsakant... Anksčiau ar vėliau turėjo tai matyti. Gal va, supranti, teko man bendrauti ir su Vaidotu. Nu, bandysi įsiimti į savo rankas granito šitą visą klubą. Na, aš tai šiaip žiauriu, džiaugiuosi, trūko labai tokio žmogaus, vat, kad ateitų iš profesionalaus aukšto lygio ar pasimtų klubą ant savęs. Dar Kaune kažkada artimiausių metų pabaigs galę rekonstruoti, visa terpė granitų iš tikrųjų į normalesnį lygį išėti. Aišku, čia šitas sezonas toks pereinamasis sunkus, ten toj lentelė, jeigu jų ieškosit, tai aukštai nerasit kol kas. Bet tikrai geriau, aš pasakysiu, nei kad buvo anksčiau. Stipriai viduriuką 5. Stipriai apie viduriuką, taip pritempiant. Bet Baltijos lygai visai normaliai, ten atrodo, viskas kaip ir. Okay. Pagrindinė šiaip reforma dar rankinio, tai buvo apie vietinį kalbant tas, kad Baltijos lyga pasikeitė. Tas Baltijos lygos produktas tikrai dabar yra, mano galva, tikrai kokybiškesnis, yra puslapis tvarkingas, yra ten transliacijos. Aš pastebėjau. Yra judesis, kur gali žiūrėti ir pateikti kaip normalaus lygio produkto, o ne Lietuvos rankinio lyga piškai sustingus iš tikrųjų buvo. Aš pastebėjau, nes daug informacijos ir Facebook'e, ir Instagram'e apie šitą Baltijos lygą. Ten dirba žmonės, aš nežinau, kas administruoja, bet daro gerą darbą. Jo, tai ir tas vis tiek po 4 komandas iš visų 3 šalių, tai tas lygis gana neblogas, tai Latvijai su Estais turi irgi po tikrai 4 normalius klubus. Tik kad irgi dabar ta situacija buvo tokia, kad į Latviją nelabai galėjo važiuoti, gavosi, kad Lietuvos klubai tarpusavį daugiausiai žaidė, ten dabar irgi sustoja, nu, klausimas, kaip čia viskas išsirutulios, nes net į Latviją šiais laikais pasirodo nuvažiuoti problemą. Aš įsivaizduoju, tas tvarkaraštį tvarkyti pastoji, tai yra reikalų tam.
Gal kažką galvos apie formato kažkokį keitimą, tiek pirmas sezonas, bet nu, čia dar laiko aišku daug. Ir ten modeliuota tvarkaraštį nėra taip sudėtinga, kai tų rungtynių nėra tiek daug. Ten nėra, kad į savaitę po tris mačius būtų prie žaisti. Tai gal kažką sugalvos. Kas dar naujo Lietuvos rankinio padangėje? Tai moterų rinktinė ruošiasi Makedonija dar, bet kol kas laukimo režimas ten turbūt įjungtas, galima taip sakyti. Kai čia viskas keičiasi savaitėm, yra jau iškviesto žaidėjos, bet kol kas dar irgi neskelbiamas jau šitas sąrašas, žiūrėsim kaip ten kas. Ir po vyrų jau turbūt bus galima kažką aiškiau modeliuoti. Aišku. Ten jau Audinga Knibaitė išvysi, gal. Negalo turėtų. No. Gerai, tai gal dar vienas tokio čia vat, paskaitės buvau, čia ne per seniausiai spaudoj. Mūsų gerbiamas Donatas Pasvenskas buvo išventintas į olimpinį komitetą. Nu taip, nu čia kaip musonai, supranti, tai ten bet kas nepapuola. Tikrai už nuopelnus. Reiškia už nuopelnus. Net Arūnas Bukelis nepateko, Donatas pateko, prašau. No. No. Kas tas Bukelis? Nežinai, kas nežinai? Pasigūglink. Aš Pukelį žinau, tik tai Pukas buvo, kur radiją turėjo, suprantinti. Ne šitas. Šitą gal labiau žinotum slapyvardžių, kur dabar sakau, bet palikėm pavardę kol kas. Ne, gerai, šaunuolis, tikrai sveikinimai nuo mūsų visų emigrantų. Gal biškį paporins ten Grudzinevičiūtai, biškį, kad atsuktų kranelį biškį šitam sportui. Mes irgi olimpiniai, nu, busimi. O čia taip sakydavo mūsų katedras vedėstas Levičius. Čia mano olimpiniai čempionai. Ir paskui tik tai, žinai, kaip mažom raidelėm būna po sutartim, busimi. Po žvaigždutę. Jo. Tai vat, busim. Pradžiai Europai. Išeikim tada apie olimpines galėsim. Bet kaip nors jau. Nu. Šiaip kokią prognozę duodat šitom dviem rungtynėmis? Tiek pabėg toli neina nuo Islandų ir Portugalų? Nu tai vat, jeigu žais visi šitie vat, kas nuvažiavo, tai gal bus kova. Mano manimu. Nu kova duos. Duos. Bet jeigu... Nu Islandų, jo, bet jeigu išims Aidianą, Luką, nu, vyrai, būkim bėdni, bet teisingi ten, man atrodo, bus sunku tada. Prieš Islandus. Nu, jo, tiek, kad Islandai irgi, man atrodo. Man jau plamai bus sunku bėgti. Dar reikia nepamiršti, kad įvarčių skirtumas ir būnant realistais. Nu taip, viskas svarbu. Kiekvienas įvartis bus svarbu. Ir nu, su Portugalais, aišku, svarbesnis mačas, kad ir kaip žiūrės iš Islandijos, kad ir nulį parsivežus, dar nebus tragedija, o pralošus sekmadienį, tai situacija jau puikiai suprantam, kad nekokia būtų. Tai sekmadienį Aideno ir visų. Ar yra šansas, kad sekmadienį prisijungtų dar kas nors papildomų? Jono Gerdo. Nenorima dabar skelbti, bet yra šansų kažkas iš šitų prisijungs. Dar žaidėjai darosi testus, papildomus visi, ir ir Gerdas, ir visi nori beprotiškai atvažiuoti, kaip leis situacija. Šansų yra, jeigu visi bus testai neigiami, kas sudėliot, gali būti, kad kažką turėsim. Povilas dar Babarskas, sveikas yra, va, Brėgiance laksto. Dėl Povilo, va, nežinau, iš tikrųjų, kokia situacija, bet čia Mindaugo paklausk. Reiks, rytoj, va, ja, aš jam pasūksiu, paklausiu. Nu, gal rytoj po varžybų bus vėlą jau, bet kas čia yra, va, Povilas sės, visio į fūrą, pakeleivį. Nu, tik per sienas dabar, nors iš Austrijos gal nieko. Tai jis kaip antras vairuotojas fūros ir viskas.
Gal dar tam porą, kokiu galima pakeliui prigrėpti. A ką, tu vis gal ir galima. Pro Vokietiją prasuktinais, Beną kokį prikabinsite, jeigu sveikas. O tai Benas ne Lietuvoj? Aš galvoju, jis grįžo ir tada sunegalavo. Bijau sumeluot, žinau, bet žinau, kad ne, man atrodo, iš Vokietijos jis turėjo skristi tiesiai. Bet ne, nesu 100% tikras, tai bet man atrodo, iš Vokietijos, nes Dumčius iš Vokietijos tiesiai skrido. Man atrodo, skrido į Islandiją tiesiai, ne? Nu, bet visi iš visų, aš su Mindė šnekėjau, tai jis dar Kombehavoj pusryčiavo viešbutį, nes ten kažkaip su nakvinėm jiem. Nu, tai ten iš viso, įsivaizduokit, į Islandiją tą dieną skrido trys, Islandija leidus trys lėktuvai, tai iš Kopenhagos, iš New Yorko ir iš dar kažkur. Tai jeigu būtų atšaukę, ten atšaukė paskutinę dieną gal trys skrydžius, jeigu būtų atšaukę iš Kopenhagos, būtų reikėję per New Yorką skristi. Bet tai va, tai būtų, būtų klausimas ar kiek atskristų per New Yorką, man atrodo, būtų... Ne, čia aišku, niekas per New Yorką nebūtų skrida, bet Miklis kiek... Lygia pažiūrėti rinkimų rezultatų. Opcijos buvo skrydžio tokios, per Kopenhagą ir per New Yorką. O ką, Ameriką pamatyti neblogai, gal dar kažkokį žaidėjimą būtumėm prikabinę. Na. Tai va. Nu, kas dar? Kokį dar? Kas dar, Hebra? Mano, kaip aš jau kaip ir viską liktai šitaip apžiūrėjau, apžvilgiau. Per kur žiūrės? Pas jūs, man atrodo, LRT LT blokuos. Geoblokas, tai reikės per HFTV. Visi šiaip kiti galės per LRT Plus abi rungtynę žiūrėti, kas Lietuvoje, ir per portalą. Tai va, pliusas tas, kad bent tiesiogiai bus galima žiūrėti abu mačius. Per kur dar, per kur dar galima bus? Nu, tai HFTV, man atrodo, užsienyje neblokuos. Jo, tai jeigu iš Austrijos žiūrės, tai HFTV tikrai rodys, o kas iš Lietuvos žiūrės, tai LRT LT ir per LRT Plus pagrindinė. Arba pasikeisti VPN ir visio. Arba taip. Va, pasikeisti VPN ar su komentatorium lietuvišką galėsit žiūrėti. Tvarkingai. Čia gal. Gal ir neblogas variantas. Nu jo. Na. Ką dar papasakosit, smagesnio gal. Kokia istorija apie trenerį, vis tiek kartu teikia žaist, kad links manai tau užbaigt podcast'ą. Trenerį, nu ką treneris? Treneris labai greitai šneka angliškai, va, tai va, ką gal tik pasakyti. Nu nieko, nu ką, ne, šitą virtuvę, supranti, šitos paliekam, tai viduje, nes čia galima būtų knygą parašyti apie rinktinės ir trenerius ir žaidėjus ir apie viską. Pašipadausi, vis tiek jau dabar nebežaidi, ko labiausiai pasilgsti iš rinktinės. Kas nebežaidžiu, žaidžiu. Ok, vaizduoti. Va to įva rinktinė, kaip sakė, jeigu padarys virtualę, tai kvietimo tikrai, manau, sulauks. O, gerai bus. Manau, kad jaunoji karta ten mūsų apdėtų labai gražiai. Na, mūsų pirštai suvaryti nuo to kamerą, supranti, tai mes nepaspausim ten tų knopkių tiek, kiek jie greitai. Na, man atrodo, tuo ir baigiam gal šiandien. Galėsim susiskambinti gal dar po rungtynių su Islandais. Gal kažką daugiau bus ką pasakyti. Nu jo, galėsim. Trumpą apžvalgą galėsim. Bus kažką daugiau pašnekėti apie pačias rungtynės, kas galva iš jaunimo nustebins. Tai visiems, kas žiūrėjo, tik priminsiu, kad per LRT Plus dar kartą galės ir tas ir tas rungtynės žiūrėti. Tiesiog viskas bus transliuojama. O kas komentuos? Vytautas Kleinauskas. Kodėl ne Radzevičius? Pasaulio puodus užsiėmęs, gal nežinau. Kleinauskas. Taigi bus uždaryta penktadienį uždaryti visi šitie bus. Tai. Nežinau. Galėjo atkreipti. Pasaulio puodus nufilmuoti, sukomentuoti. Nu, Islandijai, vat, kokio ryklio, supranti, jis ten būtų pakepęs. Ryklio užvalgius, man atrodo, būtų pusė ne dėl COVID, o dėl ko kito negalėjo žaisti. A tautvidai yra gavęs tų ryklio, ar ne? Ne, neteko.
Vat. Tai va, šitą gaidą. Parašyk, kad kas nors atvežtų tau paragauti. Gerai. Ir tiesioginė meiterį turėsi paragauti. Gerai, aš tau suorganizuosiu šitą. Okay, sudarau. Ką, gerai, dėkui visiems gerų rungtynių ir susiskambinsim.